Не могу спать, не хочу есть, не могу пить. Как я был без тебя, как я мог без тебя жить? Я не хочу день, не хочу ночь, не хочу, нет. Без тебя мой закат, мой рассвет. Я за улыбку твою весь этот мир отдаю, небесами клянусь, за тебя я молюсь. Ты аленький цветок, нежный ангелок и красивый слог в строчках. Ты сердце и душа, ты любовь моя, и на этом все. Не пройдет миг, не пройдет век. Без тебя мой цветок, мой родной человек. Каждый твой взгляд, каждый твой взор я ловлю. Для тебя мой каприз я живу. Я за улыбку твою весь этот мир отдаю, небесами клянусь, за тебя я молю. Лучше.
по крайней мере. Желаю вам, мои друзья, счастья, здоровья, благополучия. Чего?
знаю, ты завез у метуке. А я джез бисим дива, анде чекан гери. Печанген де месим, те мангама тута дива. Вас даме море вас, утрав туке моим бо. Oh,
tėvelius, iš tuos vaikus gavote kaip brangę dovaną, nes tai jo Dievas, būtent dabar steigsime Dievo šią gyvybę, linkiu, kad jūs jais visą laiką gyvenimą galėtumėte džiaugtis ir didžiuotis. Kokius vardus išrinkote savo vaikams? Ir Marija ir Damir Jūs. Ir ko prašote jums iš Dievo bažnyčios? Krikšto, taip? Ir žinote, kad visi prašydami krikšto prisimate pareigą juos išauklėti. Vis znaite, što prasti... išverskite. Nu, prigimtumai. Būtų išsiprašote, kad būtų psichologi. Da. Emirai, Maja, Damirai, Maja ir Emirai, šiandien krikščionių bendruomenė su džiaugsmu sutinka jūs. Tos bendruomenės vardu, aš žinau jūs kryžiaus ženklo ir linkiu, kad tapę krikščionių, niekada šio ženklo neužmės. Tėtis savo vaikučius palaimykite. Pabalgas lavytės laidėti. Ir taip ir ir sėdėti, vaikai taip pat palaimykite savo draugus. Nebijokite, ateikite nupiešti kryžių. Pasakykite jums, kad jie palaimės, labai svarbu. Visą galim išdėsęs Dievą tojusiai į pasaulį savo sūnų, kad sunaikintų mumis atiktosios dvasios galybę ir iš ansybių išmūdotų žmonės nuvestų į tavo nuostabę šviesos karalystę. Išpuoduok dabar šiuos kūdikius iš gimtosios nuodėmės pančių ir padaryk juos savo gyvybės šventojomis, kad juose gyventų šventoji dvasia. Nuolankiai prašome, per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Dabar užduosiu tam tikrus klausimus vaikučiams, bet jie dar maži. Neatsakysit tuos klausimus, bet jūs krikštatėliai už juos atsakysite, gerai? Todėl kiekvieno jūsų klausiu, ar atsižadate piktosios dvasios? Reikia sakyti, atsižadu. Ar atsižadate visų jos darbų? Atsižadu. Ar atsižadate visų jos milijonų? Atsižadu. Dabar išpažinkime viešpaties tikėjimą ir sakysime žodelį tikiu. Ar tikite visagalį Dievo Tėvą, dangaus ir žemės atvėrėją? Tikiu. Ar tikite Jėzų Kristų, vienatėjo su mūsų viešpatį, kuris gimė iš mergelės Marijos, buvo nukankintas ir palaidotas, prisikėlė iš numirusių ir sėdi Tėvo dešinėje. Tikiu. Ar tiktai į šventą masę, šventą visuotinę bažnyčią, šventų bendravimą, nuodėmą atleidimą, iš numirusių prisikėlimą ir amžinį gyvenimą. Tikiu. Taip tiki katalikų bažnyčia, taip mes visi tikime ir garbiname mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Ar norite, kad jūsų vaikai būtų pakrikšti tuo tikėjimu, kurį ką tik išpažinote? Tai ir pakrikštas jis. Taigi pirmiausia, Emira krikštas ir paskui visus kitus, tai reikės tą karūną nuimti ir tokią kurią. Per krikštą paskui vėl galėsiu. Emir parom, taip. Taip, biškutį paguldykite jį taip ant rankutės, kad mes jau per daug neapipjautume. Gal krikšto mama turi, ar ne? Būtų gerai, bet neklausite gerai, tai nieko tokio. Tai palaiko galvą. Emir Pavel, aš turiu krikšti vardant tėvo, sūnaus ir šventosios dvasios. Šaunuolis. Maja Marija. Maja Marija. Aš turiu krikšti vardant tėvo, sūnaus ir šventosios dvasios. Jos. Damir Josef, aš turiu krikšti vardant tėvą, sūnaus ir šventosios dvasios. Maladės. Roma? Roma.
Visą galės Dievas mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėvas, vandens nuplovimu šventosios dvasios galia, išvadavo jūs iš nuodėmės ir atgimdė naują malonės gyvenimą. Tegul jis dabar patiko jūs už ganimo jėjimą, bet įsijungė jūs į jo tautą, dalyvautumėte Kristaus kunigystę, liūtumėte į pasaulį, plėstumėte jo karalystę ir tarnautumėte amžinai gyvenimą. Taip pat apsi šventuoju, kad apsi šventuoju. Taip, o šiuo man. Bet gerai, kad būtum karalius. Taip, dabar paprašysime krikšto mamytės nueiti, krikšto tėčiai, nueikite ir uždėkite žvakes nuo velykų žvakės, nuo tos didžiosios žvakės. O krikšto mamytės uždėkite dabar mamos darbų dėlės su savo krikšto vaikams. Ir parodykite tas krikšto žvakes savo vaikams. Nu, magna su jūrėmė. Jūs pakrikštyti vaikai, tegul šios žvakės visada jums primins Kristų tikrąją gyvenimo šviesą. O šie balti drabužėliai, tai bus ženklas jūsų nepaprasto išaukštumo ar nekaltumo. Jūsų artimieji moko jų žodžiu, tai skatina gerų pavyzdžių, kad šventi ir teisūs laimėtumėte amžinąjį gyvenimą. Jūs čia atnešėte savo vaikučius ir prašote juos pakrikštyti. Krikštas juos padarė Dievo vaikais ir dangaus paveldėtojais. Ar pažadate juos taip auklėti ir mylėti, kaip moko Kristus ir bažnyčia? Pažadat. Imkite šiuos vaikus jau dabar kaip Dievo vaikus. Užauginkite juos tokius gerus, kad būtų Dievui garbė, o žmonėms džiaugsmas. Tėčiai, atiduokite abudu vaikus. Tėčiai. Ir mamytei tada irgi. Jūs, tėvai, imkite savo vaikus ir nepamirškite, kad jiems reikės ne tik duonos, bet ir jūsų meilės ir gražaus gyvenimo pavyzdžio. Ir taip pat tas baltus drabužėlius išsaugokite savo vaikams kaip prisiminimą apie jų krikštą. Gerai, ir žvakės taip pat išsaugokite kiekvienam vaikui atskirai, gerai, nesumaišykite tai, nes su tom žvakiam jais pirmosios komunijos ir ženytis važiuos. Gerai? Viešpats su jumis. Te laimina ir te saugo jūs Dievas, Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi viešpaties malonė, dėkojame. Prašau, jau tuoj galėsite, dabar jau išlaistinti tėtį. Taip, dabar įteiksim krikščioniškus pasus, nes tai yra krikščioniškas pasas. Taigi, kai įteiksiu pasą, prašom garsiai ploti. Maja Marija. Damir Josip. Ir Damir Pavel. Pataisys. Gerai, tu ateisi. Pavelas. Prašom. Aleluya, mu
Thank you.
Я понял. Вас оставляю. Thank you.
Lasciamo tutto, lasciami venire. Lasciamo tutto, come la tua vita. Hai mangiato in aria da sì, così non hai mai venito, prima non ci andare. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Люба моя, Люба моя. Thank you.
Мария мы все гостейцы, честно радостью, здоровья, благополучия. Oh,
You're losing, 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 losing.